Priimant apsisprendimą buvo ir tai, kad man labai nepatiko, kad Lietuva neturi pasirinkimo. Ir aš pati skaitau save kaip alternatyvą daliai Grybauskaitei, nes mūsų požiūriai daugeliu atveju yra skirtingi. O galit konkrečiai? Na, ekonominiai, finansiniai dalykai, tai, kad jinai pradėjusi tik rinkiminę kampaniją, pasakė, kad solidarizuojasi su Andriaus Kubiliaus vyriausybė ir kiek prisiminame, jinai rėmė antikrizinį planą. Tai ekonomikos finansų srityje aš tikrai esu įsitikinus, kad vyriausybė pasuko ne tuo keliu ir visiškai ne taip reikėjo elgtis gruodžio mėnesį. Ir tikrai esu atvira to klausimu ir mano komanda, tai yra darbo partijos komanda, darbo partija vienyje virš 13 tūkstančių žmonių, todėl turime įvairių sričių specialistų ir tikrai profesionalų. Taip pat šiai dienai man patikėtinių sąraše tikrai irgi taip pat, kurie padeda man rinkimų metu, yra daug žmonių, kompetentingų žmonių, kiekvieno savo srities specialistų. Ir manau, kad tai tikrai esu atvira šiame klausime ir žmonės gerai pažįsta, pažinodami su kokia komanda eina, supranta, kad tos pozicijos, tie klausimai, su kuriais aš tikrai pasisakau Seime, jie yra atviri ir suprantami ir tai deklaruojama ir mūsų programoje buvo rinkiminiai į Seimą. Ir veiksmai Seime, kiekvienų klausimų, svarstymo klausimo labai aiškus ir suprantami. Po prezidento rinkimų vyksta Europarlamento rinkimai ir antras turas simboliškai sutampa. Ir mūsų pirmininkas Viktoras Uspaskich kandidatuoja Europos parlamento sąraše pirmoji numerį. Jeigu jis nepatektų Europos parlamentą, ar kviestumėt jį prezidentui? Esu įsitikinus, kad pateks, nes tikrai darbo partija laimės mandatą į Europarlamentą. Kodėl nenorėtumėt, kad jis būtų jūsų patarėjas? Aš nesakiau, kad nenorėčiau. Aš šito nesakiau, bet jis kandidatuoja į Europos parlamentą ir pasiryžęs vesti partiją sąraše Europos parlamento rinkimų ir pasirengęs dirbti Europos Sąjungos parlamente ir spręsti Europos Sąjungos bendrus klausimus. Esu įsitikinus, kad ištikimybė tai yra gera žmogaus savybė. Tai, o tą savybę turiu tiek aš, tiek Viktoras. Ypatingai, kada dirbi komandoje, be ištikimybės savo komandai nebus darbo rezultato. O kodėl Viktoras lydi mane? Todėl, kad jis yra mano rinkimų štabo vadovas ir tiesiog jam pagal pareigas priklauso daug kur su manimi kartu eiti. O tarkim, ar jis įspėja rengtis Europos parlamento rinkimams ir daugiau organizuoti jūsų rinkiminę kampaniją? Europos parlamento rinkimai dar neprasidėjo, rinkiminė pati agitacija, todėl mes dirbame šiandien kartu. Po savo laiku, kada dar nebuvo politikoje, dar kada tikrai buvo pirmieji nepriklausomybės metai, buvau tikrai jauna ir nesidomėjau, mažai domėjausi politiką. Žavėjausi profesorė Kazimierą Prunskienę kaip pirmąją premjerę. Man jinai labai imponavo tuo metu. Dabar turite galimybę susirungti? Aš manau, kad mokinys galbūt pralenks mokyti. Pirmas pagrindinis darbas, tai suformuoti komandą, kompetentingą komandą. Antras darbas, kuris bus prezidento kelyje šios kadencijos pirmųjų darbų labai svarbus ir nuo to, aš manau, priklausys Lietuvos ateitis, nes sprendimai, tie, kurie šiandien yra daromi, susitikinus, yra žalingi valstybei. Vienas iš pirmųjų sprendimų, tai prezidentas turės apsispręsti, gražinti vyriausybei įgaliojimus ar ne šiai. Aš ne kartą esu jau sakiusi ir esu šiandieną įsitikinusi ir atvirai visiems sakau, kad šiai vyriausybei įgaliojimo aš negražinčiau. Ar mato toj naujoj parlamento valdančioji daugumoj darbo partija? Aš kaip ir minėjau, ši valdančioji dauguma turi būti suformuota kompetencijos pagrindu. Darbo partijoje tikrai yra daug kompetentingų narių, jeigu kalbėti apie Seimo narius. Mūsų yra 10 ir visi 10 tikrai yra kompetentingi kiekvieną savo srityje. Kitaip tariant, matote? Be abejo.
Ar žinote, kiek kainuoja pienas? Taip, žiūrint, koks. Iš kokio riebumo. Intervalais, pasakykite. Na, nuo lito 80 iki na, brangiausios, turbūt virš 4 litrų. O duona?